Labai diena, aš esu vyresnioji hematologijos rezidentė Austėja Dapkevičiūtė. Šiuo metu dirbu hematologijos, onkologijos ir transfuziologijos centre Santariškėse. Šiandien norėčiau pakalbėti apie COVID-19 ir hematologinės ligas, tai yra apie tuos pacientus, kuriems taikyta kraujotakos kamieninių ląstelių transplantacija, bei tuos, kuriems netaikyta kraujotakos kamieninių ląstelių transplantacija. Bet prieš pradedant šnekėti apie šias gana specifines pacientų grupės, norėčiau trumpai papasakoti ir apie COVID-19 bendrybės, kadangi manau, jog tą žinoti yra svarbiausia, o na, dalį jau tų specifinių rekomendacijų yra pakankamai saugu palikti specialistam. Vėliau kalbėsiu apie COVID-19 hematologinės ligas, bei apie COVID-19 ir autologinę bei alogeninę kraujotakos kamieninių ląstelių transplantaciją. Tai kalbant apie COVID-19 bendrybės, pirmiausia, inkubacinis periodas tai yra tas laikas nuo simptomo atsiradimo, tas laikas nuo užsikrėtimo iki simptomo atsiradimo yra nuo 2 iki 14 dienų ir mediana yra 5 dienos. Rizikos faktoriai susirgti COVID-19 infekciją tai yra hipertenzija, kardiovaskulinės ligos, diabetas, nutukimas, plaučių ligos ir žinoma įvairūs navikai, tame tarpe ir hematologiniai navikai. Ir COVID-19 infekcijos mirtingumas bendroje sumoje yra apie 2-3 procentus ir didėja esant rizikos faktoriams. Kalbant apie tai, kaip perdodama COVID-19 infekcija, tai yra 3 keliai. Šitie 2 keliai šiuo metu manoma, jog yra svarbesni. Tai pirmiausia, COVID-19 infekcija gali būti perdodama per aerozolis, tai yra mažesnius negu 100 mikrometrų vandens lašelius, kurie dėl savo mažumo išėjo į aplinką ir lieka kabėti ore ir gali ore iškabėti gana ilgai. Taip pat gali būti perduodama per kiek didesnius vandens lašelius, didesnius negu 300 mikrometrų, kurie staiga išėję iš burnos kalbant ar čiaudint, gali užkrėsti šalia esančius asmenis, tačiau gana greitai nukrenta ant žemės ir jų koncentracija ore didelė nesusidaro aplink COVID-19 sergantį asmenį. Taip pat galimas perdavimo kelias ir per infekuotus paviršius, tačiau šiuo metu manoma, jog šio kelio svarba yra šiek tiek mažesnė. Ir čia tiesiog radau įdomią tokią iliustraciją, kaip tie aerozoliai pasiskirsto ore per skirtingą laiko tarpą, tai yra per 2 minutės, per 15 minučių ir 1 valandą, kai pacientas tiesiog tyli, kai pacientas kalba ir esant pačiam blogiausiam scenarijui, tai tais atvejais, kai pacientas rėkia arba dainuoja, tais atvejais per 1 valandą aplink šį pacientą susidaro 1500 COVID infekcijos dozių. Ir esant tam tikrom sąlygom, tai būtent rėkiant ir dainuojant galima užkrėsti ir per didesnį negu 2 metrų atstumą esantį žmogų. Kalbant apie COVID-19 simptomus, jie gali būti tikrai pakankamai įvairūs. Gali būti sisteminiai, tai yra karščiavimas, silpnumas, galvos skausmas, dusulys, sisteminis uždegiminis sindromas. Gali pažeisti širdį, būti ūmus širdies pažeidimas. Gali sutrikdyti inkstų veiklą, gali pasireikšti kaip viduriavimas, gali nukristi baltųjų kraujo kūnelių kiekis, tačiau turbūt patys svarbiausi simptomai, tai yra kvėpavimo sistemos simptomai, kurie gali būti lengvi, tai yra sausas kosulys, slogavimas, uoslės ir skonio netekimas, oro trūkumo jausmas ir sunkus, tai yra ūmus kvėpavimo nepakankamumo sindromas, pneumonija, kraujo atkosėjimas. Turbūt visiems tiek mūsų hematologiniam pacientam, tiek apskritai kitiem asmenim svarbu žinoti, kada esant COVID-19 infekcijai galima pasilikti namie, o kada jau vertėtų vykti į ligoninę. Tai iš tiesų esant lengviems simptomams, karščiavimui, kosuliui, mialgijoms ir nesant dusulio galima pasilikti gydytis namie. Tačiau visgi tais atvejais, kai yra dusulys, ypač ramybės metu, kai sumažėja saturacija, tai yra deguonės kraujo įsotinimas deguonimi, kai atsiranda dezoratacija, kai yra žemas spaudimas, kai yra cianozė, kai yra ūmus krūtinės skausmas, vertėtų vykti į ligoninę.
Ir šio vietoj svarbu paminėti, jo COVID-19 infekcijai būdinga tylioji dispnėja. Tai yra, pacientas gali sakyti, jog jisai nedūsta, jog jisai, na, tą dusmę tikrai nejaučia, tačiau gali būti sumažėjusi saturacija, atsiradusi cianozė ar kiti dusulio požymiai. Todėl svarbu atsižvelgti ne tik į tai, ką sako pacientas, bet ir ką rodo jo objektyvios apžiūros duomenys. Ir jeigu kartais įvyko kontaktas su COVID-19 sergančiu asmeniu, tą kontaktą reikėtų testuoti praėjus 5-7 dienom po turėto kontakto. Labai svarbu laikytis pačių bendrinių prevencijos principų visiems, tiek mūsų hematologiniam pacientam, tiek jų artimiems žmonėms. Ir tie bendri principai yra rankų higiena, veido kaukės, socialinės distancijos laikymasis, patalpų vėdinimas ir infekuotų pacientų izolacija. Tai trumpai norėčiau pakalbėti apie kai kuriuos iš šių principų. Kalbant apie rankų higieną, infekcijų kontrolės tarnyba rekomenduoja naudoti virš 60% alkoholio turintį dezinfektantą ir jis tikrai gerai tinka tais atvejais, kai tiesiog rankos nėra vizualiai užterštos. Jis mažiau dirgina odą ir yra efektyvus net nesant kriauklės. Tais atvejais, kai planuojam valgyti po pasinaudojimo tualetu, žinoma, rankas būtina plauti vandeniu ir muilu ir tą reikia daryti bent 20 sekundžių, netrumpiau. Kalbant apie veido kaukės, kas šiais laikais, manau, tikrai labai svarbu, tai jų yra tokie trys tarsi tokios rūšys. Tai yra paprasta veido kaukė, FFP1, tai yra štai šitokia chirurginė vadinama dar kartais kaukė. Ją labai gerai uždėti ant veido tam pacientui, kuris yra infekuotas COVID-19, todėl labai svarbu, kad šis kaukės mūvėtume mes visi, kadangi tiesiog niekas nesam tikri ar tikrai nesam asimptominiai lygos nešiotojai. Tuomet yra FFP2 kaukės respiratorių, kurie gali būti tiek be voštuvo, tiek su voštuvo. Ir FFP3, kurios taip pat gali būti tiek be voštuvo, tiek su voštuvo, jos jau geriausiai apsaugo, būtent FFP3. Tačiau būtent kalbant apie respiratorius su voštuvais, jie apsaugo kaukės nešiotoje nuo užsikrėtimo virusu, tačiau jeigu jau žmogus yra užsikrėtęs COVID-19 ir dėvi respiratorius su voštuvu, tai jis tą virusą labai lengvai ir labai gerai išskiria į aplinką. Todėl, na, tokios kaukės labiau rekomenduojamos tiem žmonėm, kurie tiesiogiai dirba su COVID-19 pacientais, o ne bendrai visai populiacijai, nes mes nesam tikri ar nesam asimptominiai nešiotojai. Tikrai tenka televizijoje ir daug kur kitur pamatyti, kad žmonės dėvi tiesiog veido skydelį. Ir norėčiau pasakyti, kad veido skydelis yra skirtas akių apsaugai. Jis tikrai vienas neapsaugo nuo užsikrėtimo tiesiog per burną, per kvėpavimo takų sistemą. Todėl, kai nešiojame veido skydelį, jį reikėtų būtinai kombinuoti kartu su veido kauke. Vienas jisai, na, netinka tikrai. Ir kalbant apie medžiagines kaukes, ypač pandemijos pradžioje, net mačiau tokių rekomendacijų, kad buvo rekomenduojama paprastiems žmonėms dėvėti medžiagines kaukes, paliekant tas jau kitas chirurginės kaukes ir respiratorius sveikatos apsaugos darbuotojams. Manau, šiuo metu gana jau lengvai galima gauti tų chirurginių kaukių, nėra tokios didelės stokos, todėl būtent mūsų hematologiniam pacientam labiau rekomenduočiau rinktis chirurginę tą kaukę negu štai tokias medžiagines kaukes. Visgi tais atvejais, kai nėra galimybės, na, įsigyti tos chirurginės kaukės ir yra nešiojama medžiaginė kaukė, reikėtų įsitikinti, kad jinai yra bent 2-3 sluoksnių ir tai turi būti tankios medžiagos kaukė. Tokiu atveju jinai šiek tiek taip pat gali apsaugoti, nors ir šiek tiek prasčiau. Yra labai nerekomenduojama nešioti tiesiog tokias kaklaskarės, kurios yra užsismukiamos ant nosės ir burnos. Jos paprastai būna tik tai iš vienos sluoksnio medžiagos, kuri nebūna labai tanki. Jos tikrai nuo COVID-19 viruso neapsaugo.
Ir jau turbūt visiems pabodusi tema, tačiau manau svarbu dar kartelį paminėti, kad svarbu ne tik kokią kaukę mes turime, bet ir kaip ją nešiojame. Tai kaukės tikrai turėtų dengti nosį ir burną ir jos turėtų glaudžiai apspausti būtent tiek nosį, tiek burną. Visi kiti nešiojimo būdai yra labai neefektyvūs. Ir šiuo metu gana nemažai jau ateina duomenų ir apie tai, kad labai svarbus ir patalpų vėdinimas. Būtent dėl to aerozolinio perdavimo kelio, kadangi jeigu žmogus infekuotas COVID yra vienoje patalpoje ilgai, jis per valandą aplink save sukaupia labai daug tų aerozolių ir jie išlieka kabėti ore, jeigu patalpų nevėdiname, gana ilgai. Ir man visai pasirodė įdomi šitokia simuliacija, kai buvo žiūrėta, kiek žmonių užsikrėstų įvairiais atvejais, kai naudojamasi dalimi apsaugos priemonė ir kai vykdomos visos rekomendacijos. Tai yra tokie keli scenarijai, pavyzdžiui, jeigu turime 6 asmenų šeimą, kurioje vienas žmogus yra sergantis COVID ir jie praleidžia 4 valandas kartu, tai tikėtina, kad po tų 4 valandų visi 6 žmonės bus užsikrėtę. Jeigu jie praleidžia 4 valandas kartu, tačiau visi dėvi kaukes, tai tikėtina, jog tik vienas žmogus išliks neužsikrėtęs. Panaši situacija klasėje, jeigu yra užsikrėtusi COVID-19 infekcija mokytoja, tai jinai per 2 valandų laiką gali užkrėsti 12 mokinių. Jeigu yra dėvimos kaukės, jeigu jas dėvi visi, tai per 2 valandų laiką bus užkrėsti 6 mokiniai. Tačiau tuo atveju, jeigu yra tiek dėvimos kaukės, tiek yra ventiliuojama patalpa, tiek yra sumažinamas ekspozicijos laikas, tai tuomet per tą laiką iš tų 6 asmenų tikėtina, kad užsikrėstų tik tai vienas, o iš tos 24 mokinių grupės tikėtina, kad užsikrėstų taip pat tik tai vienas mokinys. Ir šitie modeliai jie taip gana žaismingai atrodo, tačiau jie yra apskaičiuoti remiantis realiomis epidemiologinėmis situacijomis. Pavyzdžiui, tuo atveju, kai JAV chore nuo vieno sergančiojo per vieną treniruotę buvo užsikrėtę 53 žmonės. Ir dabar norėčiau pakalbėti apie COVID-19 ir hematologinės ligas, būtent konkrečias rekomendacijas įvairiomis hematologinėmis ligomis sergantiems pacientams. Tai pirmiausia apie tokius kelis bendrus dalykus, kuriuos dabar tikrai stebim savo praktikoje. Tai yra pirmiausia, ką daryti su pacientu, kuris serga kraujo vėžiu ir karščiuoja. Tai jei pacientas karščiuoja, pirmas dalykas, ką reikia žinoti, jog pačiam savarankiškai vykti į mūsų hematologijos centrą ar kažkokią kitą gydymo įstaigą iš anksto nepranešus, na, nereikėtų. Nes taip tiesiog laukiant, kol jūs priims registratūrui ar kažkur kitur, galima užkrėsti labai daug arti esančių žmonių. Ką reikėtų daryti, tai mes savo pacientam, kuriem neseniai taikyta arba transplantacija, arba neseniai taikyta chemoterapija, arba yra žinoma, jog didelė rizika neutropenijos yra, arba didelė jos rizika, tai tuomet pradėti gerti antibiotiką, amoksiklavą, kadangi tai žinoma gali būti paprasta, banali bakterinė infekcija. Jeigu būklė negerėja, reikėtų skambinti 112 ir vykti į ligonę pagal nurodytus, kuriam nurodo būtent 112 numerio. Esant karščiavimu, reikėtų pasiimti išrašą iš gydymo įstaigos apie kraujo ligą taikytą gydymą. Tai yra jau vykstant į ligonę, tiesiog pasiimti paskutinį turimą išrašą. Nustačius COVID-19 kraujo vėžių sergančiam žmogui, kraujo vėžio gydymą gali tekti stabdyti. Tačiau tą darant, esant galimybę geriau susisiekti su gydžiusiu hematologu. Ir tik atmetus COVID-19 infekciją, galimas gydymas specializuotame hematologijos skyriuje, kadangi tikrai turim saugoti visus pacientus nuo galimų užsikrėtimų. Ir vėlgi čia aš papasakoju prieš tai šitą kelią, jeigu yra galimai COVID-19 simptomai, kadangi mūsų pacientai turi kraujo vėžį, jie turi didesnę riziką. Esant mažesniai rizikai,
Tai yra jaunesniem pacientam, neturint gretutinių ligų, tikrai galima kreiptis per karštą liniją 1808 ir jau ten suderina, kada galima būtų atlikti COVID-19 tyrimą. Ir vėlgi iš tokių bendrų dalykų, šiuo metu rudenį dažnai susilaukiam pacientų klausimų, kaip stiprinti imunitetą, sergant hematologinę ligą, COVID eroje. Ir labai dažnai pacientai pradeda vartoti įvairius papildus, kurie kartais būna su įvairiom žolelėmis. Ir mes iš tiesų nerekomenduojam neaiškios kilmės papildų vartojimo, kadangi dažnai tie papildai gali sąveikauti su mūsų taikomais gydymais ir gali sukelti įvairių nepageidaujamų reiškinių. Ką rekomenduojam ir ką galima daryti, tai vitaminas D ir omega rūgščių papildai, valgyti pakankamai maisto, kad nekristų svoris, kuo daugiau judėti. Skiepai nuo gripo šiaip yra geras dalykas, tačiau nerekomenduojami tais atvejais, kai yra gaunamas aktyvus gydymas, ypač jau gaunami gliukokortikoidai arba rituximabas. Tiesiog tuomet susidaro nepakankamas imunitetas. Tačiau skiepai nuo gripo yra svarbus paciento artimiesim. Tikrai esant galimybei rekomenduojame suskiepyti paciento artimuosius, su kuriais jis daugiausiai bendrauja. Ir po kraujotros kamieninių ląstelių transplantacijos yra labai svarbu skiepai pagal kalendorių, tačiau čia pacientai turėtų žinoti, kad taip pat skiepytis turėtų jau po baigto gydymo. Tai yra, jeigu po transplantacijos taikomas palaikomasis gydymas, pavyzdžiui, rituximabu, taip pat nereikėtų skiepytis, kol tas palaikomasis gydymas nėra baigiamas. Ir kalbant apie šią pandemiją ir kraujo komponentų transfuzijas, tai pradėjus trūkti kraujo, rekomenduojama mažinti transfuzijų ribą, hemoglobino iki 70 gramų litre, trombocitų iki 10 × 10^9 litre. Šiuo metu mes dar sakyčiau, kad labai nemažinam, tačiau gali būti, kad tikrai to kraujo pradės trūkti ir tą reikės daryti. Ir tikrai rekomenduojama raginti visų pacientų artimuosius, kurie pas mus gydosi, esant galimybei priduoti kraujo, nes to kraujo tikrai dažnai trūksta. Ir esant galimybei, kartais net rekomenduojama atidėti kraujotaros kamieninių ląstelių transplantacijas, esant dideliam kraujo trūkumui, kadangi būtent po kraujotaros kamieninių ląstelių transplantacijų paprastai stebimas didelis kraujo komponentų poreikis. Kalbant apie rekomendacijas darbuotojams, dirbantiems su hematologiniais ligoniais, tai rekomenduojama esant ligos simptomams neiti į darbą, mes tą tikrai darom. Susirgus COVID-19 grįžti į darbą po simptomų išnykimo ir 2 neigiamų PGR atsakymų, tą taip pat tikrai darom. Ir rekomenduojama, jog tie žmonės, kurie dirba su imunosupresuotais pacientais, tuo pačiu metu nedirbtų su COVID-19 pacientais, kol kas taip ir yra, tačiau neaišku, ar greitų metu nepradės trūkti darbuotojų ir ar tiesiog šitą rekomendaciją pavyks toliau įgyvendinti. Ir kalbant apie tos pacientus, kurie gydomi mūsų skyriuose, tai reikia turėti omeny, kad artimųjų lankymas tikrai pakankamai griežtai nerekomenduojamas. Kartais išimtinais atvejais įleidžiam, parašom leidimą, tačiau tą reikėtų daryti tik tai tikrai esant rimtom išimtim. Šiuo metu mūsų lankytojai nėra testuojami ir rekomenduojama, ir tai yra svarbu, jog tie pacientai, kurie gulasi į skyrių, turėtų galimybę kaip pasišnekėti su savo artimaisiais, pasiimtų ar telefoną, ar kompiuterį, ar planšetę. Ir tiesiog, kad tas bendravimas vyktų, nes tas artimųjų palaikymas tikrai, nors ir nuotoliniu būdu, tikrai yra labai svarbus. Ir indikuotina testuoti visus pacientus prieš paguldant į ligoninę, tai tikrai pas mus šiuo metu yra daroma. Ir dabar konkrečiai norėčiau pakalbėti apie jų konkrečias hematologinės ligas pagal europinės rekomendacijas. Tai pirmiausiai, kalbant apie mieluominę ligą, tai yra lėtinė liga, kuri turi labai daug skirtingų fazių. Ir nuo to, kurioje fazėje yra mūsų pacientas, priklauso, kas jam yra rekomenduojama COVID-19 pandemijos metu. Tai tais atvejais, kai pacientas yra naujai diagnozuotas
Esant indikacijoms skirti gydimą, gydimą nerekomenduojama atidėti ir tikrai mes tuos pacientus, kuriems dabar tik tai pradėtas gydimas, toliau gydom ir pradedam gydyti naujus, kuriems šiuo metu reikia pradėti gydimą. Tiem pacientam, kurie jau gauna pirmos eilės gydimą, galima svarstyti šiek tiek daugiau indukcijos kursų, šiek tiek atidedant autologinę kraujotakos kamieninės ląstelių transplantaciją. Esant galimybei rekomenduotinas palaikomasis gydimas lenalidomido, galbūt ir vengiant autologinės transplantacijos, tačiau šiuo metu dėjomės lenalidomido kompensuojamo kaip palaikomajam gydimui neturim, turim kompensuojamo tik tai gydimui esant ligos progresijai. Jeigu mes turim tokį pacientą, kuris yra stabilioje remisijoje, tai indikuotina prailginti tarpus tarp kontrolinių vizitų, taip pat retinti osteodestrukcijų profilaktiką. Tai irgi iš tiesų tikrai kai kuriems žmonėms šiuo metu atidedam osteodestrukcijų profilaktiką. Jeigu turim tokį pacientą, kuris gauna testinį mieluminės ligos gydymą, tai indikuotina retesnė kontrolė ir esant galimybė skirti vaistus per burną, skiriant leidžiamus vaistus, svarstyti galbūt paretinimą, tarkim, ne du kartus per savaitę, o vieną kartą per savaitę ir skiriant lenalidomidą derinyje su dexametazonu, svarstyti dexametazono dozės mažinimą. Pagrindiniai principai, kurie tinka visom šiom mieluminės ligos stadijom, tai yra esant galimybėj naudotis telemediciną, esant neutrofilų nukritimui skirti filgrastimą, jį gali išrašyti ir šeimos gydytojas, jeigu yra neutropenija, ir esant gydymo būtinumui, gydymo rekomenduojama neatidėti. Kalbant apie limfomas ir kalbant apie konkrečiai agresyvesnės limfomas, esant difuziniai didelių B ląstelių limfomai, reikėtų spręsti dėl mažiau imunosupresinių režimų, spręsti dėl centrinės nervų sistemos profilaktikos metotrexato neskirimo arba atidėjimo, spręsti dėl konsolidacijos radioterapiją atidėjimo ir vengti B ląsteles slopinančių preparatų, pavyzdžiui, bendamustino. Kalbant apie mantijos zonos limfomą, tai reikėtų svarstyti autologinės transplantacijos atidėjimą, galimai atidėti palaikomą į gydymą rituximabu, galima atidėti paliatyvę radioterapiją ir vengti T ląstelės slopinančių preparatų, tai yra to pačio bendamustino. Kalbant apie agresyves T ląstelių limfomas, taip pat galima svarstyti autologinės transplantacijos atidėjimą, galima atidėti paliatyvę radioterapiją, vengti bendamustino. Šiek tiek kitokios rekomendacijos yra Hodgkino limfomai. Esant mažiau pažengusiai ligai, reikėtų svarstyti mažiau mielosupresinius režimus. Esant refraktariai arba recidyvavusiai ligai, tai esant reikalui skirti didelių dozių chemoterapiją ir neatidėti autologinės transplantacijos. Gydymui galima skirti brentuximabą vedotiną, galima skirti paliatyvų sisteminį gydymą. Visais atvejais tinkama rekomendacija, tai esant neutropenijai filgrastimas ir galima šiek tiek modifikuoti schemas, siekiant sumažinti vizitų kiekį. Kalbant apie indolentinės limfomas, jos dažniausiai yra tokios limfomas, kuriam gydymo nereikia ir bent jau pradžioje užtenka stebėjimo. Tai jeigu pacientas yra šioje stebėjimo ir laukimo taktikoje, tai tų profilaktinių vizitų, tų stebėjimo vizitų nereikėtų labai atidėti, kadangi jie ir taip yra gana reti. Kritinės situacijos prie šių limfomų gana retos, tačiau esant kritiniai situacijai, pavyzdžiui, esant gyvybinio organų spaudimui, centrinės nervų sistemos įtraukimui prie valdešumo makroglobulinemijos, dėl gydymo pradžios reikėtų spręsti individualiai ir galima modifikuoti chemoterapinio gydymo vizitus, galima taikyti radioterapiją iš gydymo tikslų, ir galima skirti filgrastimą neutropenijos prevencijai. Jeigu yra indikacijos skirti gydymą, tai galima spręsti dėl šiek tiek mažiau imunosupresinio režimo ir galima susilaikyti nuo palaikomo gydymo pradžios, pavyzdžiui, gydymo rituximabo pradžios. Kalbant apie ūminės leukemijas ir kalbant konkrečiai apie ūminę mielą leukemiją,
Tai esant neįgimai minimaliai lėktiniai lygai galima svarstyti vieno konsultacijos kurso praleidimą ir taip pat galima svarstyti konsultacijos dozių mažinimą bei apie alogenę kraujotakos kamieninės ląstelės transplantaciją. Jeigu turim blogos rizikos pacientą, tai svarstyti intensyvų gydimą tik tais atvejais, kai turim galimybę taikyti alogenę kraujotakos kamieninės ląstelės transplantaciją tam pacientui. Kalbant apie ūminę limfoleukemiją, tai rekomenduojama išlaikyti tas pačias gliukokortikoidų dozes ir jeigu turim didelį ligos recidyvo riziką be alogeninės transplantacijos, alogeninė transplantacija yra indikuotina atlikti, tačiau tais atvejais, kai yra didelė alogeninės transplantacijos nesėkmės rizika, pavyzdžiui, refraktari ūminė limfoleukemija, pavyzdžiui, didelis su gydimu susijusio mirtingumo procentas, galima svarstyti alogeninės transplantacijos neatlikti. Jau šiek tiek yra duomenų apie COVID-19 ir hematologinių ligonių išeitis, tačiau įdėjau tokį tyrimą iš Paryžiaus ligoninės, kuriame toje Paryžiaus ligoninėje buvo gydyti 25 hematologiniai pacientai su COVID-19 infekcija. Tai buvo tikrai vyresnio amžiaus pacientai, amžiaus mediana buvo 72 metai. Ir buvo procentiškai daugiau mielominės ligos pacientų nei bendras toje ligoninėje gydomų mielominės ligos pacientų kiekis. Todėl gali būti, jog būtent mielominės ligos pacientai šiek tiek labiau yra linkę susirgti COVID-19 infekciją, galbūt dėl jų gydimui dažno steroidų skirimo. Išeitys šių pacientų tikrai nebuvo labai geros. 52 pacientam pasireiškė stiprus kvepavimo funkcijos sutrikimas. Ir tiem pacientam, kuriem kvepavimo sistema nebuvo ženkliai pažeista, tie pacientai išliko gyvi, visgi vieno mėnesio mirtingumas buvo 40%. Ir mažiau nei pusė tų pacientų buvo gaunantis aktyvų gydymą dėl hematologinės ligos. Todėl tokia tarsi jų būtų išvada, kad hematologiniam pacientam liga pasireiškia sunkiau, budrumas reikalingas ir tiem, kuriem vėžio gydymas jau baigtas. Ir jie taip pat rekomenduotų hematologinius skyrius ir juose dirbantį personalą atskirti nuo COVID-19 pacientų skyrių. Kalbant apie COVID-19 ir autologinę bei alogeninę transplantaciją, pirmiausia, norėčiau trumpai parodyti, kokia yra įprastinė tos transplantacijos eiga. Tai yra prieš visą transplantaciją žmogus gali būti gydamas dėl turimos hematologinės ligos, taip pat yra ieškoma donoro. Kai jau randamas donoras, o žmogus, tarkim, pasiekia remisiją kai kuriais atvejais, tuomet pacientas yra guldomas kondicionavimui, o donoras savo ruoštų donuoja ląsteles ir yra geriausia, kai tos ląstelės yra supilamas šviežios, tai yra maždaug diena, dvi po donacijos. Ir iš toj pat vietoj, kai supilamas tos šviežios ląstelės, įvyksta transplantacija. Ir po transplantacijos, tai yra pirmiausia yra ankstyvas periodas po transplantacijos, kurio metu kraujodara iš pradžių visai nukrinta, vėliau prigyja. Ir tuo metu, kai kraujodara yra visai nukritusi, yra labai didelė infekcinių komplikacijų rizika. Vėliau yra vėlyvesnis periodas, kai pacientas jau prigijus kraujodarą, jau kupiravus visas infekcinės komplikacijas, yra išleidžiamas į namus. Ir kai yra tiesiog atvyksta kažkuris laikas pasitikrinti į mūsų centrą. Tai dabar truputėlį norėčiau pakalbėti, kur šioje visoje eigoje yra ypatumai būtent COVID-19 pandemijos metu. Tai pirmiausiai maždaug 14 dienų prieš kondicionavimo pradžią rekomenduojama izoliuotis. Izoliuotis svarbu tiek donorui, tiek pacientui ir vengti visų nebūtinų vizitų. Donoras turėtų izoliuotis iki pat kraujotakos kamieninių ląstelių donacijos. Pacientas prieš guldant jį į skyrių kondicionavimo pradžiai, tai yra va štai šitoje vietoje, turėtų būti testuojamas dėl COVID-19 infekcijos. Ir jeigu nustatoma teikiamas COVID-19 testas, rekomenduojama transplantaciją atidėti bent 3 mėnesiam,
Tačiau ne visais atvejais mes tą galime padaryti, nes kai kuriais atvejais taip ilgai atidėjus yra itin didelė lygos progresijos rizika. Todėl nesant galimybės to padaryti, atidėti bent iki simptomų išnykimo ir dviejų neigiamų PGR atsakymų. Ir bendra būklė turėtų būti grįžusi į buvusią prieš COVID-19 ar bent pagerėjimą lyginant su būklė COVID-19 infekcijos metu prieš taikant transplantaciją. Jei prieš kondicionavimo pradžią buvo didesnės rizikos kontaktas su sergančiu COVID-19, rekomenduojama atidėti transplantaciją bent 14 dienų ir monitoruoti pacientą dėl COVID-19 simptomų. Tai dabar, kalbant jau ne apie pacientą, o apie būtent donorą, tai štai šitoj vietoj, kai yra renkamos ląstelės, gali būti daug problemų COVID-19 infekcijos metu. Tai yra tiek donoras gali užsikrėsti COVID-19, tiek paciento gydymo centre gali atsirasti tam tikrų logistinių problemų, dėl ko gali būti sunku surinkti ląsteles. Tiek gali atsirasti įvairių keliavimo apribojimų, gali užsidaryti sienos, čia svarbu tais atvejais, kai donoras yra ne iš Lietuvos. Ir dėl šių įvairių galimų problemų ankstyvame COVID-19 pandemijos periode buvo rekomenduota užšaldyti kraujotros kamieninės ląsteles dar prieš kondicionavimą, tai yra dar šitoj vietoj surinkti tas ląsteles ir jas jau turėti, kad pacientui kondicionavimas, tai yra itin stipri chemoterapija, būtų skiriama tik tais atvejais, kai jau žinom, kad tikrai tas ląsteles turi. Vėliau ši rekomendacija buvo panaikinta dėl to, kad laikoma, jog šiek tiek geriau yra pilti šviežias ląsteles, o ne užšaldytas. Tačiau, na, į tai tikrai svarbu atsižvelgti ir šios antrosios pandemijos bangos metu galbūt kai kuriais atvejais irgi svarstyti šį variantą, tai yra surinkti kraujotros kamienės ląsteles dar prieš kondicionavimo pradžią. Ir šitoj vietoj prieš kraujotros kamieninių ląstelių donaciją donoras taip pat yra testuojamas dėl COVID-19 infekcijos ir jeigu donorai nustatoma teigiama COVID-19, donacija turi būti atidedama minimaliai iki 28 dienų po pasveikimo. Tačiau esant itin skubiam kraujotros kamieninių ląstelių transplantacijos poreikiai, galima svarstyti ir donaciją šiek tiek anksčiau, tačiau tik tai tais atvejais, kai donoras pilnai pasveiko, kai COVID-19 testas yra neigiamas ir kai neturim jokių alternatyvių donorų. Jeigu donoras turėjo kontaktą su sergančiu COVID-19 infekcija, donaciją reikėtų atidėti minimaliai iki 28 dienų po kontakto ir monitoruoti donorą dėl COVID-19 simptomų. Esant itin skubiam kraujotros kamieninių ląstelių transplantacijos poreikiui, galima svarstyti donavimą šiek tiek anksčiau. Ir donorai turi neturėti COVID-19 infekcijos simptomų bent 14 dienų prieš donaciją. Taip pat norėčiau paminėti, kad tarptautinės rekomendacijos esant COVID-19 pandemijai labiau rekomenduoja kraujotros kamieninių ląstelių surinkimą aferezės būdu, negu rinkimą būtent operacinėje. Tiesiog dėl to, kad taip reikia mažiau personalo, nereikia visos atskiros operacinės, nereikia operacinės slaugytojų. Tiesiog sumažinama personalo poreikis. Mūsų centrui tai tikrai nėra sunku, nes mes tikrai didžiąją dalį mūsų donorų būtent ir renkam ląsteles aferezės būdu. Ir esant galimybė yra rekomenduojama geriau rinktis vietinius donorus bei turėti kažkokį atsarginį donorą galvoje, jeigu kartais tas mūsų pagrindinis donoras susirgtų COVID-19 infekciją. Ir kalbant apie tą jau tokį ankstyvą periodą po kraujotros kamieninių ląstelių transplantacijos, čia kažkokių išsamių rekomendacijų COVID-19 pandemijos metu nepateikima, kadangi na, pacientas yra jau ligoninėje, jeigu nėra kažkokio židinio, jo užsikrėtimo tikimybė yra gana menka ir tiesiog eiga yra pakankamai įprastinė. Esant vėlyvam periodui po kraujotros kamieninių ląstelių transplantacijos, kai pacientas jau būna namie ir tik tai atvyksta į ligoninę, reikėtų vengti nebūtinų vizitų pas gydytojus, naudoti telemediciną, nevykti gydymo įstaigą viešuoju transportu.
Ir, na, vėlgi tokį tyrimą įdėjau iš tos pačios Paryžiaus ligoninės, kur buvo gydyti 7 suaugę pacientai po kraujotakos kamieninių ląstelių transplantacijos ir jie užsikrėtė COVID-19 infekciją. 3 iš tų pacientų mirė, 2 dėl COVID infekcijos, 1 dėl kitų priežasčių. Brazilijoje buvo 2 vaikams, kuriems taikyta transplantacija, nustatyta taip pat COVID infekcija. Ir berniukas išgyveno, tačiau sunkiai, mergaitės buvo nesunkiai įga. Tai bendroji sumoji iš tų duomenų, kuriuos turim, panašu, kad komplikacijų rizika ir mirtingumas didesnis pacientams po kraujotakos kamieninių ląstelių transplantacijos, todėl šiai grupiai pacientų tikrai reikia būti ypatingai atsargiems. Ir savo prezentaciją norėčiau pabaigti šiek tiek tokia kita tema. Tai tikrai labai svarbu laikytis visų tų rekomendacijų, apie kurias pasakojau, tinkamai dėvėti kaukes, plauti rankas ir visa kita. Tačiau taip pat svarbu rūpintis ir savo psichologinę sveikatą. Ir čia išverčiau anglų sveikatos apsaugos sistemos rekomendacijas pacientam ir šiaip žmonėm, kaip ištverti COVID-19 pandemiją. Tai tikrai kartais leiskite savo ir atitrūkti nuo naujausių žinių. Tikrai skirkite laiko saugiam poilsiui, planuokite tolimesnius savo tikslus, išlaikykite savo prioritetus, rūpinkite savo kūnų, sportuokite, bendraukite su kitais, tačiau tą darykite saugiai. Ir kaip visada tikrai svarbu remtis faktais, o ne kažkokiu dezinformacijos skleidimu. Na ir save ir savo artimuosius saugoti ir bandyti šitą visą laiką praleisti kuo ramiau. Tai linkiu visiems sveikatos ir viso gero.